Metinės, metinės, kai Linas Kojala yra vedęs. Ką jums vat reiškia šitie metai, turint žmoną? Nespėjom net pajausti, noras aukti, tobulėti, žiūrėti, suprasti, gilinti, skaityti. Tas man labai patiko ir aš supratau, kad mes vienas kitą galėsim praturtinti. Bet dėl to amžiaus sulaukėt kartais kokių nors komentarų? Sakydavo, na gal ūsus reikia užsiauginti, tada vyresnis atrodytų. Tokia, vat, nežinau, ambicija galbūt, ar, nežinau, net noras, svajonė, kada nors tapti prezidentu Lietuvos. Sveiki, brangiai, čia laida Pasikalbėkim. Labai džiaugiuosi tie, kas žiūrite, o gal klausote. Ir dabar su didžiuliu malonumu pristatau jums išskirtinį savo pašnekovą. Žmogų, kuris, man atrodo, šiuo metu yra labai dažnai matomas, bet dažniau kalba apie labai svarbius dalykus. Užsienio politiką, įvykius Ukrainoje. O šiandien mes pakalbėsim apie viską plačiau su politologu, politikos apžvalgininku, dėstytoju, Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala. Labas, Linai. Sveiki. Viską gerai pasakiau. Puikiai. Labai tobulai. Ne visiems tas Rytų Europos studijų centras taip automatiškai susidėlioja, bet jums puikiai pavyko. Truputėlį papasakokit, kam jūs vadovaujat ir kas čia per vieta. Mielai, tai mes esam tai, kas Anglijoje ar Amerikoje būtų pavadinama think tanku. Ir turbūt net lietuviško termino iki galo neturime, bet dažniausiai sakome analitinis centras. Na, tokia organizacija, kuri yra atliekanti akademinio ir analitinio pobūdžio tyrimus apie Rytų Europą, bet tai nėra universitetas. Tad mes esam tarsi tarp universiteto ir kitų institucijų, nagrinėdami tarptautinės politikos aktualijas, ekonominės aktualijas ir saugumo klausimus ir panašiai. Kiek žmonių vadovaujat, kokia jūsų komanda? Auga, tuo labai džiaugiuosi, tai dabar esam apie 10-11 žmonių ir turime dar tų, kurie mums talkina, nebūdami mūsų darbuotojais, tokie ekspertai, kurie parengia vieną ar kitą publikaciją, pasisako konferencijose ir panašiai. Tai, na, jeigu sudėtume ir juos, tai iki 20 žmonių ir man tai yra labai džiugu, nes tikrai per kelius metus gerokai pasistumėjome į priekį. O pats kiek laiko vadovaujat, kada tapat vadovu? Ir dirbti centre pradėjau tai seniai, 2013 metais, bet vadovu tapau po 3 metų, tai yra 2016 metais. Ir centre galima būti vadovu 2 kadencijas po 5 metus, tai neseniai buvau paskirtas 2-ai kadencijai. A, tai gerai vadovavot 1-ą kadenciją. Tas augimas, ko gero, neliko nepastebėtas. O be studijų centro tos veiklos taip pat dar labai plačios, ar ne? Ir dėstytojas esat, ir dažnai kalbat įvairiausiose televizijų, radijų laidose. Na, iš esmės, joks toks ryškesnis turbūt užsienio politikos įvykis neapsieina be Lino Kojalos komentaro. Malonu, kad taip sakat. Iš tikrųjų, mano turbūt ta kryptis labai išsiryškinusi yra jau ilgą laiko tarpą ir džiaugiuosi, kad jinai yra įdomi ir kitiems, ir žiniasklaidos atstovams, ir plačiai visuomeniai. Aišku, dažnai tos priežastys nėra labai smagios ir malonios, kaip kad dabar. Mhm. Be abejo, karinė invazija Ukrainoje, tai tas temas tikrai nėra malonu aptarinėti, bet reikia tą daryti. Kita veiklos dalis, kaip jūs ir minėjote, yra universitetas. Dėstau studentams, labai džiaugiuosi, nes turiu labai tarptautinę studentų grupę, kadangi mano dėstomi kursai yra anglų kalba, tai būna maždaug pusė vietinių studentų, lietuviai studentai, kita pusė, na, iš įvairiausių pasaulio kampelio, ne tik iš Europos, bet ir iš Azijos šalių. Na, tai kiekvieną kartą, kiekvieną pusmetį matai vis naujus žmonės, labai skirtingas perspektyvas, labai skirtingas patirtis ir Lietuvoje, labai skirtingai jie mato mūsų šalį, tai tikrai būna labai smagu ir įdomu. O sunku atrasti bendrą kalbą su studentais, nes iš tiesų ateina įvairiausių žmonių, ar ne, ir labai motivuotų, ir mažiau motivuotų. Kitas dalykas, nelabai pats ir skiriatės nuo studentų kartais. Gal tas palengvina? Gal ta tokis nesukuria barjero bereikalingo ir neverčia žmonių jaustis labai, na, taip sukaustytais auditorijoje. Tai aš manau, kad kadangi mano daugiausiai dėstomi dalykai yra seminarų formatas, tai nėra tiesiog atsistojimas ir skaitimas paskaitos, o labiau dialogas, nuolatinis kalbėjimasis. Tai, man atrodo, tų barjerų sugriovimas, kiek įmanoma anksčiau, kurso pradžioje yra labai svarbi sąlyga tam, kad, na, visiems būtų įdomu, nes aš sakyčiau, kad tai nėra vienpusis procesas ir aš labai daug iš studentų išmokstu, labai daug išgirstų idėjų, galbūt tokių prieigos kampų prie problemų, apie kurias tu nebūtum linkęs pagalvoti. Ir, na, galbūt dar nelaikau savęs solidaus amžiaus, bet vis tik tai galbūt pastibirtam tikrą kaitą, turiu meni, kad
keičiasi šiek tiek kartos, atsiranda naujos priemonės, atsiranda na, dalykai, apie kuriuos mes dar prieš kokius 5-6 metus nekalbėjome arba netaip kalbėjome, na tie patys socialiniai tinklai, jų įtaka politikos procesams. Tad labai smagu matyti tą tokį visapusišką ir pasaulio, ir kiekvieno iš mūsų augimą. Linai, o iš tiesų pats, kaip vat pasirinkot politikos mokslus, kodėl būtent šitas dalykas, kodėl ne medicina, ne teisė, nežinau, ne ekonomika? Geras klausimas, bet manau, kad man viskas dėliojasi labai nuosekliai, iš tikrųjų. Turbūt jau 8, 9, 10 klasėje jaučiau, kad įdomesnė man kryptis yra būtent socialiniai, humanitariniai dalykai. Gal dar nebūčiau tiksliai pasakęs, ar teisė, ar ekonomika, ar istorija, ar tie patys politikos mokslai, bet tada turėjau labai man įsimintiną įvykį, tai yra apsilankymą pas prezidentą Valdą Adamkų. Aš tuo metu buvau 11 klasėje ir prezidentas na, sukvietė moksleivius keliasdešimt iš įvairiausių Lietuvos kampelių tiesiog pasikalbėti apie mokyklą, apie prezidentūrą, apie problemas ir aš atsimenu tą įspūdį, kurį man paliko ir aišku pati prezidentūra, kur turbūt lankiausi tuo metu pirmą kartą, bet ir pats prezidentas labai šiltas žmogus, jis buvo po vizito į užsienį, tai šiek tiek pavargęs, bet jis tiek skyrė tikrai gerokai daugiau negu valandą, su kiekvienu pasisveikino, kiekvienam pasirašė ant knygelės prisiminimui, tai ko gero po to epizodo man jau nebekilo bejonių jau dėl konkretaus dalyko, tai yra politikos mokslas. O ką vat konkrečiai prezidentas tokio turi savy, kas vat jūs taip, na, nežinau, sužavėjo ar ne, ir netgi savotiškai paskatino rinktis tam tikrą gyvenimo kryptį, vat kokios tos savybės? Manau, jis labai orus žmogus. Jis tikrai prezidentinę pagarbą užsitarnauja nuo pat pirmos akimirkos, kai tu prie jo prieini. Tai tas, man atsimenu, paliko be galo didelį įspūdį. Ir tuo pačiu tas orumas nebūtų pavadintinas užriesta nosim jokiais būdais ar na, tokiu pasikėlimu. Jis bendravo su 11-okais. Tai aš supratau, kad todėl man įdomu suprasti apskritai, kas yra ta prezidento figūra, kodėl jinai tokia reikšminga valstybė, kaip jinai priima sprendimus, koks jo santykis su kitomis institucijomis ir panašiai. Na, žodžiu, visą tai, ką nagrinėjo. O Valdas Adamkus žino, kokį jisai padarė lemtingą žingsnį jūsų gyvenime? Tikrai prezidentas žino, mes pabendraujam ir susitinkam, labai džiaugiuosi, kad jis ir toliau labai aktyvus, seka tarptautinės aktualijas, labai pergyvena dabar dėl Ukrainos ir neseniai apie tai ir kalbėjome su juo. Tai tikrai yra tas žmogus, kuriam ne tik Lietuvos ateitis rūpi, bet ir viso regiono, Ukrainos, Sakartvelo, Moldovos ir kitų šalių, kuriams jis ir pats skyrė labai didelį dėmesį. O su dabartiniu prezidentu palaikot kokį nors ryšį? Kažkada gysiu kvietį į savo komandą, man atrodo. Toje situacijoje reikėjo pasirinkti vis tik tai arba kryptis sukti labiau į politiką, nes tai yra politinio pasitikėjimo pozicija, ar likti ten, kur esu dabar, tai yra analizė, analitika, buvimas greta politikos, bet į tiesioginis įsitraukimas jie nereikalingas. Tai mano manimu tuo metu man teisingiausia kryptis buvo ta. Jo labiau, kad aš mačiau, kaip auga centras jau mūsų aptartas, mačiau, kad jame atsiranda naujų žmonių, yra daugybė projektų ir idėjų, tad manau, kad toje pačioje temoje galiu dirbti ir prisidėti prie, na, kažkuria prasme, netgi sprendimų priėmimo, būdamas greta, bet netiesiogiai. Bet ateityje, pavyzdžiui, posūkis į politiką įmanomas Lino Kojalos gyvenime? Gana sunkiai įsivaizduočiau tai, bet na, turbūt būtų keista sakyti, kad tai yra visiškai neįmanoma. Šiuo metu nemanau, kad tai yra realu. O tokia, vat, nežinau, ambicija galbūt, ar nežinau, net noras, svajonė, kada nors tapti prezidentu Lietuvos? Ne, tokios nepuoselėjo ambicijos. Nežinau, man atrodo, tai būtų šiek tiek arogantiška daryti, būnant situacijoje, kai dar reikia beveik dešimtmečio palūkėti, kad apskritai konstituciškai būtų galima apie tai galvoti. Tai tikrai... Bet tai ilgas laikotarpis. Be abejo, tai gyvenimas keičiasi, bet būtų, manau, nepagarbu iš mano pusės sakyti, kad turiu kažkokių intencijų ar ketinimų. Ne, man patinka tai, ką aš dabar darau, matau gausybę darbų, kuriuos per artimiausius 14 metų noriu įgyvendinti. O paskui, kai bus, tai bus. Bet aš, vat, pavyzdžiui, mačiau ne vieną komentarą ir po paties, pavyzdžiui, postais kažkur tai ar straipsniais portaluose žmonės komentuoja, kad štai šitas žmogus kada nors turėtų vadovauti mūsų valstybei. Yra žmonių matančių jūs šitam poste. Tai aš visada tai priemu, kad labai didelį komplimentą, tokį avansų, įpareigojimą tam tikrą prasme toliau stengtis dirbti, tai džiaugiuosi tikrai labai dėl to ir manau, kad man tikrai smagu išgirsti. Prasidėjus karui Ukrainoje, jūsų sekėjų skaičius pradėjo tiesiog augti ne dienom, o valandom. Ir tai, ką jūs kelbėt, visi labai dėmiai skaito, laukia tų tokių žinučių, pranešimų. Jums pačiam tai svarbu, kad auditorija plečiasi? Kokį feedbacką grįžtamą į ryšį gaunat? Gal tos tikslas tikrai nėra auditoriją didinti, nes ją galbūt galima didinti ir tokiais labiau pop būdais. Mano tikslas tikrai niekada nebuvo toks. Aš
stengiausi... Influenceriu nenorėjot būti? Ne, stengiausi pabandyti atrinkti žmonėms tam tikrą informaciją ir padėti ją interpretuoti, suprantant, kad tikrai ne visi jų gali kiekvieną dieną tam skirti valandų valandas, ne visi turi tos krypties išsilavinimą, ne visi galbūt ir randa iš tikrųjų tų informacinių šaltinių, kuriais gali pasikliauti, nesgi dabar toks didžiulis triukšmas, tiek daug dezinformacijos, ne tik karo metu, netgi jeigu kalbėtume apie tai, kas vyko iki tol, tai nebuvo tik tai karo paskatinta kaita ar procesas. Lietuvos vaidmuo visam šitam kariniam kontekste. Jūs džiugina? Tikrai yra wow, nuo bairaktarų iki savanorių, priimančių pabėgėlius, tų, kurie aukoja kitais būdais. Man atrodo, kad tai yra geriausias rodymas, kad ne tik tai valstybė kaip institucijų visuma veikia, bet ir kiekvienas iš mūsų tikrai galim turėti didžiulį poveikį ir kiek gausybė žinučių iš Ukrainos mes visi gauname, turbūt sakančių, kaip mes džiaugiamės, matydami, kad esame ne vieni. Taip, galbūt mes ukrainiečiai esame vieni fronto linijoje, tiesiogiai galbūt nesiunčiami kariai, bet jie nesijaučia vieniši, nes mato, koks yra didžiulis palaikymas ir tu pačiu supranta, man atrodo, ukrainiečiai tą puikiai supranta, kad jie kovoja ne tik už save, jie kovoja ir už mus. Taip karas vyksta galbūt ne prie pat mūsų namų, bet juk tai yra labai arti. Ir dėl to mes suprantame turbūt tą būtinybę padėti ukrainiečiams. Ne tik tai todėl, kad jie yra teisingoji pusė, ne tik todėl, kad jie yra skriaudžiami, bet ir todėl, kad dėl to, ką pradėjo Rusija, be abejo, kyla grėsmės ir mums. Ir jos labai turbūt, nežinau, kaip kitiems, bet man, žinant Lietuvos istoriją, bet žinant ją daugiau iš istorinių puslapių, iš atsiminimų, nes aš jau visuomet džiaugiuosi, kad gimiau iš karto nepriklausomai Lietuvoje praėjus keliams mėnesiams. Man pasisekė. Pasisekė, bet tai, kas vyksta, nuo važiuojančių miestų gatvėse tankų, iki žmonių, kurie yra iš Ukrainos siunčiami į Rusiją jėga, tokios kaip lyg ir Sibiro aliuzijos, kurias tu gali matyti. Visa tai kažkur girdėta, kažkur matyta, bet manyta turbūt, kad yra kažkas praeityje. Tai pasirodo, gali vykti ir šiandien, Europoje, visai šalia mūsų. Aš tai visą laiką kažkaip, kai klausau jūsų, tai man atrodo, kad nu kaip gali žmogus taip visą laiką turėti atsakymus ir taip viską žinot ir visą laiką būti pasirengęs bet kokiam klausimui ir taip sklandžiai dėstyti mintis. Nepavadina jūs kartais vaikščiojančią enciklopediją arba žmogum kompiuterį? Ne, gal taip nėra vadinę, mini, kad artikuliacija galbūt yra viena iš stipriųjų pusių. Nežinau, kodėl taip yra, galbūt tai, kad lankiau vaikystėje teatrą ir vaidinau, prisidėjo. O, prašau. Nes tas sceninis be abejo veikimas ir vaidinimas ir tekstų įsiminimas ir be abejo visą tą emociją, kurią reikia perteikti, tai turbūt talkina vėliau, skaitant paskaitas ar duodant interviu. Bet tikrai neigiu jūsų paminėtą aplinkybę, kad žinau viską. Man atrodo, kuo labiau esi akademinėme pasaulyje, kuo daugiau skaitai, domiesi ir giliniesi į temas, tuo labiau supranti, kiek daug nežinai. O Linas visą laiką vaikšto su kostiumu, su kaklaraiščiu, ar galima jį pamatyti, pavyzdžiui, su treningiuku, arba kažkaip paprasčiau apsirengusi? Ar visgi tai jūsų jau vizitinė kortelė? Darbo dienomis tai yra uniforma, kurios geriau neatsisakyti, nes jeigu surizikuoji ir ateini šiek tiek paprasčiau apsirengęs, tai ar koks interviu atsiranda, ar kokių svečių užsuka ir tarsi jau norėtųsi būti oficialesnėje aprangoje, tai taip darbo dienomis sunkiai, savaitgaliais. Galbūt. Vis rečiau turėčiau pripažinti, koks tai treningas su kapišonu atsiduria pas mane, bet būna. Bet ir savaitgalį dirbat? Deja, kartais tenka. Žinot, kai yra keli skirtingi darbai, pavyzdžiui, tas pats universitetas, Rytų Europos studijų centras, dar, tos, sakykime, taip viešas komentavimas, tai ne viską ir suspėjai darbo dienomis padaryti, o jo labiau tarptautinė politika, aktualijos įvykiai, jie nelabai žvelgia į savaitės dienas, kaip jūs žinot puikiai, ir kartais dėja, bet reikia dirbti. Ne dėja, dėja galbūt aš išbraukčiau žodį, nes man tai yra tam tikra prasme ir hobis, tai negaliu tos skirties labai didelės daryti. O be šito dar kokį nors hobį turit? Taip. Kas dar jums patinka? Labai mėgstu futbolą. Irgi susijęs su politika dalykas, bet gal to galima ir neakcentuoti. Nes... O žiūrėti ar žaisti? Anksčiau gal daugiau ir pažaisdavo, dabar jau gal šiek tiek mažiau to paties žaidimo yra, bet žiūrėti tai labai mėgstu ir tikrai, aišku, Lietuvos rinktinė, ne taip dažnai džiuginanti pergalėmis, bet yra ta komanda, kurią
kurią palaikau ir esu nekartą keliavęs ir į užsienį palaikyti mūsų futbolininkų, Jungtinėje karalystėje, Estijoje ar kitose šalyse. Tai toks tam tikra prasme irgi hobis, kuris nebūtinai susijęs vien su pačiomis rungtynėmis. Ir ta kelionė, ir bičiuliai, kurie ruošiasi ją ir vėliau keliauja ir sukuria tokią, man atrodo, smagią atmosferą. Tai futbolas yra labai didelis mano hobis. Kai žiūrit varžybas, ir alaus išgeriat? Ne. Ne? Nelabai alkoholio vartoju. Tai... Tikrai? O kodėl? Čia buvo toks sąmoningas sprendimas ar tiesiog niekada jo nevartoju? Ne, nebuvo jokio sąmoningo sprendimo. Tiesiog gal taip su žmona tiesiog susiklostė, kad neturim jokio didelio poreikio. Tai nesam apsisprendę, tarkim, visiškai niekada net neprilies prie lūpų, bet taip išėna, kad nevartojam ir visiškai neturim jokio poreikio, abudu. Ir paauglystėje nebuvo, kad nutrūkdavot nuo grandinės? Ne, paauglystėje buvo visko, aišku. Buvo tas pačias futbolo rungtynės, kur galima gal ir alaus bokalą pakelti. Jeigu netlystų, štai visai netrukus, birželio 26, ar ne, bus metinės, kai Linas Kojala yra vedęs, popierinės, taip skaitosi. Ką jums reiškia šitie metai, turint žmoną? Labai greit prabėgo, visų pirma, irgi kartais pasikalbom, kad nespėjom net pajausti, ką tik lyg organizavimo jau metai. Aišku, tai nedidelis laiko tarpas, bet vis tiek, nes turbūt labai daug įvykių vyksta globalių mastų, kurie veikia kiekvieno iš mūsų gyvenimo, nuo pandemijos iki karų ir kitų dalykų. Tai tas įvykių spektras, ko gero, viską labai greitina. Bet, man atrodo, nelabai daug kas ir pasikeitė. Čia gal skamba banaliai arba klišė tokia, kad vis tik tai, jeigu tu žmogum pasitiki, jeigu tu nori su juo matyti ateitį, tai ar yra tas formaliai įtvirtintas žingsnis ar ne, labai didelio pokyčio nelėmė. Bet, aišku, ramiau dėl ateities mums visiems. Minėsit kažkaip tas metinės, gal turit kažkokią viziją susigalvoję? Improvizuosim, manau, kad improvizuosim. Numatyta keletas gal trumpų kelionių, nebūtinai koncentruojantis į tą konkrečią datą, bet labiau praleidžiant daugiau laiko kartu ir šiek tiek atitrūkstant nuo aktualijų. Jeva yra iš medicinos pasaulio, ar ne? Ir jeigu neklystų, psichiatrija vis dar mokosi, ar ne? Gydytojo rezidentė, ar ne? Ir kaip gyvenimas su psichiatrija yra? Ar jaučiasi kasdienybėj kažkokie dalykai? Gal lengviau sprendžiasi konfliktai, pavyzdžiui? Tai jų nekyla, tai gal ir nereikia, bet aš kartais sakau, kad šiandienos įvykių kontekste apie kokį Vladimirą Putiną, tai jinai turi daugiau ką pasakyti turbūt negu aš. Nes o kaip įdomu, ką sako Jeva apie Putiną? Nes čia taip juokais, aišku, bet akivaizdu, kad labai sunku suvokti asmenį priimantį tokius sprendimus, asmenį, kuris veda į priekį savo armiją tam, kad jinai vykdytų tai, kas įvyko Bučoje ir kitur. Tai čia jau, sakyčiau, santykis su politologija yra labai ribotas, čia jau kiti dalykai, kurie turėtų būti aptariami. Bet, na, aš manau, kad apskritai jos profesija šiandien yra be galo aktuali. Mes išgyvenome pandemiją, daugybė žmonių, tai yra ne tik tai liga, ne tik tai be abejo netektys, bet ir psichologinis spaudimas ir traumos, kurios kyla dėl to, ir tas uždarumas, nebendravimas dėl suvaržymų, tikrai, man atrodo, apsunkina ir darbą specialistams, kurie dirbo šitoje srityje. Ir man atrodo, tų problemų spektras jis tikrai nėra linkęs mažėti. Dabar dar karas, iš viso to kylantis nerimas. Tai tikrai Jevai netrūks veiklos. Tai, vat galvoju, ir Jeva tokia užimta ir tikrai labai daug darbo, ir jūs toks užimtas, bet turit laiko pabūti tik dviese, na, nežinau, pasimėgauti dalykais, kurie nesusiję su jūsų darbais, atsijungti, jūs randat tam laiko? Randam. Aš manau, kad Jeva yra labai žingeidi, jai įdomu tai, kas yra mano veiklos spektre ir tos pačios temos aktualios, jinai įdomiasi, mielai žiūri ir tas laidas ar tas transliacijas, kurios man atrodo įdomios. Tai dėl pastabų to... pasako? Patarimų duoda, gal pastabų labai didelių, ne, labai palaiko ir aš tuo labai džiaugiuosi ir labai vertinu. Svarbu tas ar ne palaikymas artimo mylimo žmogaus? Be abejo, kasgi daugiau negu patys artimiausi žmonės, ar žmona, ar tėvai, ar labai artimi bičiuliai. Visada svarbu jausti, kad jie šalia ir vėlgi nebijo kartais galbūt pasakyti vieną ar kitą dalyką, kurį galima apšlifuoti, tai tikrai nereik vien panegirikos, bet na, malonu, tas artimo žodis ir pozityvus žodis. Kaip iš tiesų, vat, jūs su Jeva sutikot vienas kitą, kokia jūsų tai yra meilės istorija, na nežinau, ar jūs pas ją ten kabinetą užsukot, pasikonsultuot ar kaip? Iš tikrųjų, susijusi labai tiesiogiai su mano veikla, nes parašiau knygą,
pavadinimą Europa, apie Europos ateitį, apie iššūkius. Ir Jeva, būdama tuo metu dar net ne gydytojo rezidentė, o studentė medicinos mokslo, į tą knygą perskaitė ir nusprendė autoriui parašyti žinutę, nors mes neturėjom jokio kontakto iki tol, nebuvom susitikę, nepažinojom vienas kito, jinai tiesą sakant net studijavo Kaune, aš buvau Vilniuje, ir jį parašė žinutę tiesiog padėkodama už tai, kad aš parašiau knygą ir ta knyga pasirodė įdomi, aktuali. Ir per socialinius tinklus parašė. Per socialinius teisingai. Tinklus, taip. Ir mane tai labai, na, nustebino, negaliu sakyti, kad gal nustebino, bet maloniai nuteikė, nes buvo džiugu matyti, kad žmogus iš visiškai kitokio pasaulio, visiškai kitus dalykus studijuojančio, jis ne tik, kad rado laiko perskaityti knygą, ne tik, kad jam ta knyga pasirodė įdomi, bet dar ir autoriai nusprendė padėkoti. Na, ir užsimesgė pokalbis, O, Linas pažiūrėjo profilį, kokia žavi mergina, medicina, įdomu, nes iš tikrųjų turbūt ne vienintelė Jeva jums parašė. Buvo ir daugiau rašančių, bet vat kažkodėl Jevu taip atrašė. Kažkodėl taip, ir gal net nežinau, kodėl taip, bet labai greitai pradėjo mėgstis pokalbis, tai matyt, kad jis ir nenutrūko. Bet žinot, būna kartais fantastiškai klostosi pokalbis raštu per socialinius tinklus ir tada gyvai susitinki ir supranti, kad gal ir galėjom toliau susirašinėti. Ne, tikrai nenuvylė, turbūt jeigu būtų nuvylęs, gal ir nebūtume šiandien šeima, bet man buvo labai džiugu, kad mes tą pokalbį raštu galėjome pratesti jau ir žodžiu, ir jis nei kiek nenutrūko, nei kiek nesukliubėjo. Kuo labiausiai jinai jūs žavė? Kokios vat yra, nežinau, savybės ar kažkas, kas jūs tikrai labai patraukė, ar ne, ir dėl ko jūs apsisprendėt pasipiršti ir galiausiai tapo šeima? Tai pirmoji savybė ir buvo tas noras žvelgti plačiai į gyvenimą ir į pasaulį. Ne susisiaurinti savęs iki profesinio lauko, ne susisiaurinti savęs galbūt iki žmonių tame profesinėme lauke, kuris natūralus sups dėl to, kad darbas ir kitos aplinkybės taip suformuos, bet matyti šiek tiek plačiau. Ir vėlgi, ta žinutė man buvo geriausia to iliustracija, bet aš tą matau kasdien. Noras aukti, tobulėti, žiūrėti, suprasti, gilinti, skaityti. Tas man labai patiko ir aš supratau, kad mes vienas kitą galėsim praturtinti. Skirtingi pasauliai, skirtingi galbūt prioritetai darbinėje veikloje, bet jie kažkur persidengia. Ir to persidengimo paieškos jos padaro, man atrodo, ir mūsų pokalbius ir pasikalbėjimus labai įdomiais. Tai buvo pirma savybė, o paskui visas kitas, visa kita puokštė pozityvo, tai galėtų gerus žodžius pasakyti apie ją. Ar, pavyzdžiui, moteris moka skaniai gaminti? Ar jums tai nesvarbu? Nėra gal pagrindinis dalykas, bet man džiugu, kad ir šioje srityje mūsų skoniai daug maž sutampa, tai irgi nėra sudėtingas būtinis iššūkis. Tai iš tiesų, kad ta meilė, kaip sakoma, gyvuotų ir pulsuotų, tai labai svarbu, kad kažkaip sutaptų ir kad žiūrėtumėt vieną kryptį, ar ne? Nes, ko gero, jeigu būtų labai daug disonacijų įvairiuose dalykuose, to sklandumo ir tokio, nežinau, klausau, tai tarsi kaip sviestų patepta viskas atrodo. Aš nežinau, aš nenorėčiau kalbėti apie kitus, aš galiu tik tai turbūt suprasti, kaip mums sekasi, galbūt kitais atvejais priešingybės traukia vieną kitą ir nepaisant kažkokių aštresnių kampų, galima sėkmingai veikti kartu ir būti stipria šeima. Tai turbūt nėra tokio universalaus modulio. Mūsų atveju taip, turbūt yra toks bendras matymas, vienas įsivaizdavimas dalykų labai panašus, galbūt sutampantys charakterio bruožai. Na, ir visa tai, man atrodo, supaprastina tokias paprastas situacijas, iš kurių kartais, kaip žinom, gali kilti didelės problemos ir paskui net nebežinai, dėl ko susipykai. Tai pas mus to nėra ir tikiuosi, kad nebus. Bet susipykstat kartais? Na, nenaudočiau žodžio susipykstam, nes nesakyčiau, kad tai būna toks rimtas dalykas, būna gal toks pasiginčiajimas, bet labai švelnus. Tai padaužyti stalą gal reikia. Aha, žodžiu, nedūžta stiklinės ir durys nesitranko. Ne, labai sunku būtų įsivaizduoti. Nes jūs abu, man atrodo, tokie pakankamai ramų žmonės, ar ne, ir net nepakyla decibelai ir apie mus tokiam pykčiui, ar ne, kažkokiam? Ne, nemanau, kad pakiltų decibelai labai aukštai. O tas raktas, pavyzdžiui, tas kažkoks receptas, jeigu taip jau, na, gal banaliai skamba, bet yra kažkoks tas receptas, ar ne, kaip tą santykį išlaikyti? Na, nežinau, vieni ten labai daug kalbasi atvirai apie viską, kiti ten leidžia vienas kitam patostogauti atskirai, kad vėl ten sueitų ir aistra kunkuliuotų. Pas jūs yra kažkoks, na, esminis momentas?
Gal nesu toje situacijoje, kad galėčiau jį atskleisti, nes gal po 10 ar 20 metų, kai jau galėsim kalbėti apie kažkokias formulės. Dabar aš manau, kad ta bendra vizija ir sutampančios vertybės jos tiesiog neiškelia kažkokių probleminių situacijų ir tiesiog nereikia spręsti. Kai nėra spręsti, tai nėra ir didelių iššūkių. Dar toksai momentas, kad be šitų popierinių vestuvių laukia ir gimtadienis paties. Google'as visagalis. Ten yra įvesta jūsų gimimo data ir vieta, ir berods 32 bus gimtadienis. Taip. Gal jau žinot, kaip švesit? Gal turit kokią strategiją nusimatęs? Tiesą sakant, ne, neįsivaizduoju, lyg ir nėra jubiliejinis, nėra kažkoks labai išskirtinis, tai turbūt nieko ypatingo neplanuosim, bet kita vertus, na, matant, kiek daug laiko turėjom praleisti labai siaurose aplinkose ir kiek turbūt dar draugų esu ir nematęs po pandeminių suvaržymų, tai gal būtų visai ir įdomu. Jo labiau, kad vasara, ta prasme, yra pozityvus metas gimtadienėms. Būtent. Atsimenu mokykloje, tai liūdėdavau šiek tiek, nes su klasės draugais atšvesti neišeidavo. Bet dabar jau gali raškyti vaisius arba pliusus iš to, kad gimė į vasarą. Tai tikrai nežinau kol kas dar, bet kažką turbūt nuveiksiu. O bėgantis metai jums yra kažkoks vat, svarbus dalykas? Nes man tai atrodo, kad, nežinau, nepasakyčiau, kiek jums metų. Jeigu ne tas Google'as, tai galėjau duoti ir 25. Komplimentas turbūt, nežinau. O čia yra minusas jums, Linai, ar visgi tai yra nei minusas, nei pliusas tiesiog. Bet dėl to amžiaus sulaukėt kartais kokių nors komentarų? Atsimenu, kad tai buvo gana aktualu galbūt prieš kokius 5-6 metus. Gal kai tai buvo pirmieji tokie vieši komentarai, nes tos temos aišku rimtos ir galbūt ne visiems atrodydavo, kad toks jaunas žmogus turėtų kažką pasakyti ar pakomentuoti, tai gal juokais tą traktuoju kaip humorą, ne kaip kokį piktybinį komentarą sakydavo, na gal ūsus reikia užsiauginti, tada vyresnis atrodytų. Tai arba barzdą, ne? Arba barzdą, jo, tai pasijuok ir tiek, bet turiu pripažinti, kad jau keletą metų, na, bent jau nepastebėjau, ar niekas man žodžiu nėra to paminėjęs. Ir tai turbūt irgi yra tokio tiesiog ilgalaikio veikimo jau rodymas. Tiesiog kas norėjo tą pakomentuoti, jau prikomentavo, o kiti kreipia dėmesį ne į kažkokią formą ar vizualius dalykus, o į turinį. Ir jau klausė dėl to, ką pasakai, ką pakomentuoji, kad pagilintum ar panašiai. Nes tiesiog yra žmonių, kurie visą gyvenimą taip atrodo, na, tas vadinamas baby face'as, ar ne? Ir tiesiog tu kartais gali net ir barzdą užsiauginti ar ausus ir tu vis tiek atrodysi pakankamai jaunas. Bet čia turbūt, vat jūs ir teisingai sakot, kad tas įdirbis ir tas jau jūsų, na, nueitas kelias jau yra tas solidumo ženklas ir įrodymas, kad tikrai ne žila sruoga plaukose apsprendžia. Yra žilų plaukų, tai nežinau, gal ir tas kažką įtikina. Linai, iš tiesų dar toksai klausimas, vat tiesiog galvojat apie ateitį, ar ne? Kokią vat jūs įsivaizduojat tą savo ateitį? Turit kažkokius, na nežinau, dar tikslus išsikėlę svajones galbūt, ką jūs norėtumėt būtinai padaryti, aplankyti, išgyventi? Jau turint omeny tai, kad jau ir Harvarde pastudijavot, ir Oksforde, man atrodo, ar ne, neklystu. Taip. Tai kaip tik, man atrodo, labai man svarbi yra ta nuolatinio augimo tema ir ugdymosi ir noro tobulėti ir dėl to studijavau Oksforde globalų verslą. Tai tarsi nėra tiesiogiai susijęs su mano iki tol baigtais mokslais ar su mano tiesioginiu darbu, bet kita vertus labai susiję dalykai. Tas pirmas žodis globalus turbūt daug atskleidžia, bet tai turbūt žiūrėjimas į tuos pačius procesus, bet iš kitos, galbūt verslo, iš privataus sektoriaus perspektyvos. Bet mes kalbėjom apie tos pačius dalykus – Kinija, Rusija, sankcijos, tarpusavio priklausomybės dalykai ir panašiai. Tai norėčiau ir toliau šitoje srityje augti ir turiu konkrečių galbūt planų, kaip tą galima būtų daryti, nes tiesiog matau, kad yra dar daug ką norėčiau išmokti ir praplėsti ir savo paties akiratį, išliekant tam tikrų prioritetų be abejo perspektyvoje, bet juos plečiant. Tai čia tokio iš asmeninio augimo perspektyvos. Na, kaip ir minėjau, antra kadencija centre ir ji tikrai bus paskutinė, tai aš matau tokį norą pabaigti
tą augimo procesą. Kitais metais Lietuvoje vyks ir NATO viršūnių susitikimas, bent jau tai planuojama. Tai čia mūsų centras tikrai bus labai aktyvus, labai globaliame renginyje. Čia bus didelis iššūkis ir tikiuosi didelis pasiekimas, tai pabaigti tuos didelius projektus ir tuomet jau žvelgti į centrą labiau gal iš šonos. O tai kur jūs norėtumėt paskui sukti? Tikrai nežinau, tikrai negaliu atsakyti ir nebandau slapstytis nuo to. Dar yra pakankamai ilgas laiko tarpas, labai daug iššūkių, kuriuos reikia įveikti ir paskui jau artėjant tai datai nuspręsti. Tai gal dar knygą parašysit vieną kokią kitą? Tikrai nesakau ne, dabar galbūt sudėtinga, tiesą sakant, rašyti knygą apie tarptautinius santykius. Matom, kaip jie kiekvieną dieną keičiasi, užfiksuoti kažkokį epizodą ir atrodytų neįmanoma. Bet nebejotinai tai yra tai, ką norėčiau nuveikti ateityje dar kartelį. Ir ko palinkėtumėt savo? Palinkėčiau savo augti. Palinkėčiau niekada nesustoti augti. Ir to linkiu visiems kitiems. Tai yra nepaisant amžiaus, nepaisant išsilavinimo, nepaisant veiklos. Iš tikrųjų, pasaulis yra toks įvairialypis, kad mes turėtume bent jau pabandyti šiek tiek jo užčiuopti. Tai reiškia nepabijoti galbūt kartais pasidomėti tuo, ko iki šiol nėra tekę domėtis. Puiku, tai už tai ir pakelkim vandens. Vandens. Tikrai nesiūlau nieko kito ir kad tas palinkėjimas išsipildytų, užaugimą, ar ne? Taip, ačiū. Ačiū.